Robertai, kokia paties savijauta dabar su tom rankytėm? Normaliai, iš tikrųjų, gerėja kiekvieną dieną. Tikrai daro viską, kad ir tai kuo greičiau, manau, ir man pačiam savijauta tikrai geresnė, nėra dar idealiai, bet nežinau, šiandien vakare ateisiu, bandysiu gal šiek tiek fizinį kontaktą. O kaip bus, matysim. Na, o tas skausmas yra, ar jisai mažėja, ar ten, nes kaip sakyti, teko kalbėti to, kad ten skausmas, tai... Ne, tai yra skausmas, bet tai yra vis dėlto dabar ir tabletės ir viskas, kas nuskausmė, aš tai gimą nuiminėjau, štai tas skausmas šiek tiek primalšintas ir, kaip pasakyti, svarbiausiai, kad kažkas blogiau nesitiktų, skausmą kažkiek galima iškelti. O kaip pacientai, ar galėsiu jūsų komandoje žaisti? Nu, aš labai tikiu ir jaučiu, kad galėsiu, čia jau kaip pasakyti, kaip treneris pasakys. Ar dabar treniruotės pas dalyvauja, mėtai krepšinė? Šiandien dalyvau visoje pilnoje treniruotėje, bet kaip žinot, rytais pas mus nėra fizinio kontakto, 5-5. Viską, ką darėm su komandu, aš atlikau nuo AGŽ, taip kad, nu, gal ištanginį tik svorių nekilnojau, kadangi to dar tikrai negaliu. O mes tik į krepšį? Jo, aš kaip visada gerai pataikau. Ant, kai sakė, žaidėjai visi tai rankos ir nereikalingos. Ne, nu, galiu, kaip pasakyti, nutrajako dar sunkiai, bet aš po krepšio pataikau. Ar tame epizode, kaip pati atramai, netrodo, kad Markas Gasolis gal šiek tiek nesportiškai sužaidė? Kaip pasakyti, žinant jį, nemanau, kad jis yra kažkoks nešvarus žaidėjas, gal tokia situacija taip išėjo, nemanau, kad jis tai specialiai pasielgė, tiesiog paprasčiausiai žaidybinė situacija. Neatsiprašė? Ne, jis priejo, jis tikrai jis draugiškas ir štai pasišnekam ir priejo atsiprašė, klausė, kaip kas ten atsitiko, bet nu ką žinau, aišku, geriau, kad taip nebūtų atsitikti, bet manau, kad jis tikrai nesielgė tai specialiai ir man jokio nei pykčio nieko. Ne, geriau, žinot, kaip sakyti, geriau nei vienas, trys, nežinau, visi skirtingai, vieni, aš einu į klinikas, į Zomvėlą su komanda, Tariušas irgi su komanda, taip kad mes skirtingose visose pusėse įsivaikščia ir ten kartu, ne kartu, nežinau. Visi nori grįžti, visi nori papūti tą rinkinį, vis dėlto žinom, kad greičiausiai du didelius atkabins, taip kad kuo ilgiau užtruks tas gydymas, tuo daugiau šansų, kad nepapulsi. Taip kad manau, kiekvienas paprasčiausiai nori kuo greičiau grįžti ir pradės parduoti. Ar dar procedūrų pačiam daug atliekama klinikose? Nemažai. Nemažai tikrai prirašyta viską, kaip pasakyti, du sykius į dieną, nu, po 2 valandas kažkur, taip kad užtektinai. Daktaras... Kol kas nieko nežinau, iš tikrųjų šiandien vakare bus matyti kokią savijautą kontaktą su žaidėjus ir sąžinai, nežinau, atėjau, sportavau, nu, pietų valgyti ir nežinau. Daktaras, teko kalbėti, minėjo, kad jeigu būtų trauma patyręs ne Robertas Javtokas, o kitas krepšininkas galėjo būti liudniau, nes na, paties raumenynas na, labai jeigu, stirtas. Jeigu, nežinau. Bet tasme, iš kur, kaip tu papaaiškinam, kad... Ar Roberto Javtoko raumenynas jūs pakankamai tvirtas? Ne, žinot, tai yra toks dalykas, kad raumenys visada atlaiko didelį krūvį kažkokį, tai kažkas yra užtarkas, kalvas, kuo didesnis raumo, tuo stipresnis, taip kad, nežinau, kaip kam būtų atsitikę, man atsitiko taip ir nenoriu svarstyti, dėl ko man, ar raumenys, ar kas, ar laimės dalykas, nežinau, yra kaip yra. Rezumė toks iš pamėtų matai. Manau, kad būtų ir gintas, ir ašaras.